For me, most important was to step up with the energy. We step up with the energy on the court. We create from in first quarter some points and first half from defense because it was good energy. This shot doesn't fall first quarter, but we keep working on this. And I'm happy. You know, we have here 20 assists. That means everybody was involved in the game. We share the ball. We execute this offensively plan. Defensively, same. Main player score a lot of points, but I think we stay good with him, with number 5. Yeah. Treneris pradėjo savo komentarą pasakydamas, kad jam svarbiausia buvo, kad žaidėjai išeitų į aikštelę su energija, kad ir nesukrito metimai pirmoje rungtynių pusėje, tačiau vėliau jie pradėjo kristi. Treneris labai džiaugiasi 20 rezultatyvių perdavimų, kas parodo, kad komanda labai gerai žaidė ir visi buvo įtraukti. Priešininkų komandos lyderiai taip pat susimetė taškus, tačiau jie buvo kažkiek pristabdyti. It seems it was very easy win for your team. Did you expect that? Maybe not easy. Yeah, maybe on result it's showing like this, but you cannot underestimate nobody in this league because I said before the game they are top 3 scorer team in this league, so. They can say they can play very good offense, but on the end, yeah, last quarter, second two quarters we pick up this aggressivity, and on the end this is this result. But I think we deserve it. We deserve it. Guys deserve it. Tai treneris paminėjo, kad ir statistikos lentelės atrodo lengvos rungtynės, tačiau jokių komandų negalima nuvertinti. Ir kaip treneris minėjo prieš rungtynės. Pieno žvaigždės yra viena iš daugiausiai pelnančių taškų komandų, tačiau treneris džiaugiasi, kad komanda laikėsi planų ir laimėjo rungtynes. Jokūbas Rubinas made debut in your team. What can you say about him? He is young, potential player, energy, with a lot of energy. I think he can improve a lot. He can improve a lot. I see him on much better position, and so yeah, just he came, his few practices is that, but today he did good. He has 4 assists. That's his job. Apie Jokūbą Rubiną treneris atsiliepia tik teigiamai, sako, kad jis turi labai daug energijos, turi labai daug potencialo pakilti į dar aukštesnį lygį, ir tai parodo jo debiutinės rungtynės su 4 rezultatyviais perdavimus. Why Tadas Pažėra didn't play today? He has some injury shoulder, so he is recovering from this one, and yeah, that's it. Tadas Pažėros nebuvimą treneris pakomentavo minimaliomis traumomis. Trumpas būtų komentaras, neatlaikėm tempo, padiktuoto Mažeikių komandos. Dar 2 kėlinius atsilaikėm, o 3-4 tiesiog pritruko žaidėjų, ir kurie galėtų išdraskyti jų gynybą. Ir vienintelis dalykas, tai manau, kad padarėm per daug klaidų. 19. Ar tai reiškia, kad varžovai gal fiziškai geriau pasiruošė, ar ne? Nežinau, ar fiziškai ar geriau, bet jie šiandien perėmė darbinius kamuolius toks. Nežinau, kaip jie dirba, aš negaliu atsakyti už kitą komandą, ar jie fiziškai ar ne. Gal neigiamos įtakos, kuriam žaidėjom turėjo prieš tai pralaimėjimas Šiaulių komandai namie, didelis skirtumas. Aš manau, kad jie yra profesionalai, mes su jais kalbėjom ir žiūrėjom tas rungtynės, tai kad jie nuleido tas rankas vidurį rungtynių, tai nežinau, bet jie buvo nusteikę, matė 2 kėlinius, jie kovėsi, tai aš nemanau, kad tas turėjo įtakos. Teko atidžiai stebėti, kad kai kurie krepšininkai taip atsainiai ginasi, tas ir turiuomenį gynybą 1 prieš 1, Brandono Teba pirmiausia, ar tai tiesa? Nu, čia jau tu, Vaidai, čia tavo jau yra įžvalgos, aš nežinau. Aišku, mes 1-1 šiandien nesusiginėm, tai žiūrėsim rungtynės, analizuosim. Tada galėsiu atsakyti šitą. Bet daug prasileidom 1-1, tikrai. Kaip Lekūnui sekasi integruotis komandą? Tai jis nesiniai prisijungia, bet kaip lietuvis, mums reikėjo lietuvio, mums reikėjo pastiprinimo, tai aš manau, kad jisai mums padės. Kad Dimas Džekas jau greitai sugrįžim, jo labai trūkstam. Vienas dievas tai žino, bet manom, kad ant sekančių rungtynių turėtų pasirodyti. Bet nenuleidžia rankų, tikslas lieka patekti. Ne, tikrai nenuleidžiam, čia sakau, susirinkom, dirbam toliau ir žiūrėsim, kaip bus. Mhm.